ar šita valdžia apskritai yra legitimi. Kodėl aš klausiu? Nutekėjo, iš tikrųjų jūs jo neskelbėt, nutekėjo tyrimas, kurį jūsų partija darė, visuomenės nuomonės tyrimas, ir jisai tiesiog žudantis vyriausybė. Jisai labai greitai iš Delfio dingo. Bet va štai man atsiuntė žmonės, aš kreipiausi į savo žiūrovus ir man nukopijavę atsiuntė. Žiūrėkit, 74% didmiesčių gyventojų, sako, kad jų gyvenimas eina į blogąją pusę. Ir tik tai 7 sako, kad gerai. 19 neturi nuomonės. Tai yra didmiesčiai, kuriais remiasi šitą valdžią. Toliau, kitas skaičius, ir čia yra didžiausia toj lentelės skaičiai. Kuo didesnės pajamos, tuo žmonės, va, tas tarpas, kur tarp 860 ir 1600, čia va, apie vidutinę algą, vidurinioji klasė, 72% sako, kad į blogą. Tai yra naikinama ta klasė, kuria remiasi visos valstybės, jos nyksta. Bet žiūrėkit, kai šitokie skaičiai, baisus skaičiai, jūs išsiaiškinot, kad visuomenės nuomenė. Šita valdžia, jinai, pavyzdžiui, politologas Bernaras Vinovas sako, kad va, tas neigiamas reitingas, neigiamas požiūris padaro valdžią neteisėtą. Ar galima, vat jūs buvot premjeru, ar galima, kai tavęs taip nekenčia, nemėgsta, su tavim sieja savo blogybės, visą gyvenimo blogybę. Nu, jūsų reitingas nekrito taip, kaip Šimonytės. Ir jūs nenukritot niekada taip ir taip baisiai. Bet va, tas, galite įsivaizduoti, kad galima priimti sprendimus valstybėje, kai tavęs taip, nu, taip nekenčia. Na, čia keli aspektai, ką norėčiau paminėti. Pirmiausia, dėl tyrimo. Tai mes tikrai darėm tyrimą, tai darė profesionali sociologinė bendrovė, Baltijos tyrimai tai padaryti yra, ir ne mes formavom klausimus, mes tiesiog formavome temas, nes tai buvo susiję ne tik tai su išoriniu vertinimu, bet ir mūsų vidiniais reikalais. Tai yra, kaip mūsų, kaip politikai vertinami, mes esame kos frakcijų, yra kaip partija vertinama, kur palaikymas yra dėsnis, kur ne. Tarp kitko, irgi įdomus skaičiai yra, kad nors daug kas ten kalbėjo, kad čia mes kažkur tai daliname su valstiečiais kokiu elektoratą, tai nieko panašaus. Iš tikrųjų, mes, ne, kaip nebūtų keista, turim stiprų palaikamą didžiuose miestuose ir miesteliuose. Kaime, iš tikrųjų, yra mažiau. Tai mes tiesiog tą norėjom įsiaiškinti dabar dėl šitų rezultatų, kurie yra. Na, vis tiek nesinorim, žinot, mes galime emotiškai išneikėti dabar čia neteisėtą, nelegitimi, deja, bet jinai yra teisėta ir legitimi. Ir tai priklauso nuo kelių dalykų. Tai yra tie, kurie piktinosi ar piktinasi, tai paimkime 20 metus, koks buvo aktyvumas rinkimuose. Jeigu jis būtų bent šiek tiek kitoks, tai šiandien būtų kita koalicija. Galbūt vyriausybė kažkas vadovautų kitas, be abejo, bet būtų ir centro kairės tikrai. Bet buvo daroma viskas, tarp kitko, kur prezidentas prie to prisidėjo, su garsiom bylomom, kad mus pabandė padaryti vagimis. Tai irgi tai atsiliepė, bet dabar yra, turi ką turi ir žmonės šeštoj vietoj turi nesipiktinti, bet 24 metai bus rinkimai ir tiesiog ateiti ir savo valią išreikšti. Dėl reitingų, kurie buvo visko, mes tikrai tuos reitingus irgi žiūrinėjom, bet to, kas buvo skelbima, ypatingai kaip prasidėjo pandemija ir įvedėm tas, na, tokias pirmą kartą, nežinojom ką daryti, kokias tas priemonės darėme, kaip kas išmanėme. Žinote, ką aš gavau? Aš gavau pirmą baudą, po to jau teismas panaikino. Aš buvau miške be kaukės. Nu, čia iki mūsų, greičiausiai, nes pas prie mus tokių ribojimų tokių... Nu, kaip ten buvo, nu ne tai, kad... Galbūt, čia taip pat detalės, gal ir buvo. Bet mes darėm, kaip visuomenė tada vertino vyriausybę ir atskirus politikus. Neskelbėm tų dalykų, nes tai būtų ne tokie, bet visiškai kitokie. Tai buvo aukščiausias vyriausybės pasitikėjimas, aukščiausias. Ir reitingai dviejų politikų toj vyriausybėj buvo irgi, na, tokie, kurie... Turbūt buvo sunkiai tikėtis įprastom sąlygom. Tai, bet jūs, jeigu atkreipė dėmesį, tuo laikotarpiu sociologinės bendrovės tyrimų neskelbė. Ne. Na, kodėl? O tai jūs suprantat šitos procesus, jūs galite? Aš suprantu. Čia aš turiu paklausti jūsų. O kodėl neskelbė? Aš galiu pasakyti. Kodėl slepiama? Šitą slepiama. Aš galiu pasakyti vieną paprastą pavyzdį. Tik pradėjus mūsų vyriausybė darbą, sekančiais, man atrodo, metais, buvo toks etapas, kada, na, tai jau gavosi. Tarp tų visų Vilmoros tyrimų staiga ministras pirmininkas tapo pirmas, ne prezidentė, bet pirmas. Taip.
Ir tada buvo toks susirinkimas, žinau, kur, kokie žmonės dalyvavo ir pasakė, reikia kažką tai daryti. Ir turime per pusę metų padaryti taip, kad na, tie skaičiai būtų kitokie. Ir tarp žurnalistų tarp jų buvo? Buvo. Tarp jų buvo ir tarp jiems pavyko padaryti. Da, prasidėjo, galite pažiūrėti tuos pagrindinius portalus ant tokių visokių, na, ne tik atkabinėjimusi, bet vėlgi tokių per asmenį daugiau ir pasisakymai, kokie nepatinka, ar tas ir tas. Bet čia detalės, dėl ko aš jas miniu, tai tie skaičiai iš tikrųjų, jie formuoja ir visuomenės nuomonę tam tikrą. Taip. Ir jeigu Taip. Yra labai gerai, tai tie žmonės, kurie neapsisprendė, o pagal sociologus tai būna iki 300%, sako, žiūrėkit, tai kaip ir visai neblogai, visi galvoja, kad gerai, tai bus gal didesnis palaikymas. Dėl to, ta propagandos dalis, jų tikslas yra tiem, kas ne jų yra, arba ne jų įsivaizdavimų, yra neteisinga valdžia, ne ta valdžia, kaip sakė, išrinko ne tuos, tai juos sumušti. O dabar lygiai taip pat šitie skaičiai yra pavojingi, nes jeigu na, žmonės galvoja, kad apie 73-4% nėra, nėra patenkinti, tai tas abejojantis irgi pagalvoja, žiūrėkite, visi nelabai, tai gal bus dar labiau nelabai. Dėl to tai nėra skelbiama, bet aišku, tai yra mūsų, kaip jau minėjau, užsakymų padaryti tyrimai ir mes tikrai jūs naudojame savo veiklai. Tarp kitko mes irgi pažiūrėjom, kokios labiausiai visuomenė aktualios problemos kamuojančios yra. Tai tikrai ne vizos Rusijos piliečiam, ne Taivano ir net ne partnerystė, ne Taivano klausimai, o visai tie klausimai, kur šiandien mes gyvename. Tai yra pirmas energetiniai resursai, kas yra, komunaliniai mokesčiai, kainos kylančios, maisto produktų kainos, neaiškumos dėl ateities, nesaugumo jausmas, o tie visi kiti klausimai, jie ten po procentą renka, gal kur ten problemos yra tokios. Bet jos labai tinka perzinti visuomeniai. Ir lygiai tą patį jie ne tik tai klausi, ne tik tai lūkesčiai čia pasakyti. Žmonės tiesiog sakė kad jų objektyviai pablogėjusi situacija labai pablogėjo 38% žmonių labai pablogėjo. Ir čia dar nebuvo prasidėjusi ta hiperinfliacija, čia va dar žmonės iš tikrųjų nepajuto. Realiu, jau žiemą mes turėtų būti. Šiek tiek pablogėjo 40%. Tai vėlgi mes turim 78%, kurie sako, blogėjo. Na, natūralu, kad yra, sako, Lietuva taip gerai negyveno, niekada kaip dabar gyvena. Toks irgi naratyvas suformuotas. Nu, viduramžiais iš viso buvo blogai. Bet apskritai, kalbant, na, mes visi tą turbūt pajautėm. Visi, nes nepajaus neįmanoma. Prisiminkime, kada buvo kuro tokios irgi kainos, kai reikėjo, ar kalbant apie benziną, arba dizelį. Kada mes siūlėme, kad na, galvokim kažką, tai kitos valstybės padarė, pabandė, ten PVM mažino. Sako, ne, čia to nebus, nes PVM naudos gavėjas yra ten gamintojas kažkoks. Nors iš tikrųjų mes turime iš esmės vieną tiekėją, jeigu taip pažiūrės, Mažeikių naftą. Ir na, koks ten dar gali būti kitas naudos gavėjas, degalinės, marža irgi nėra labai didelė. Ne, nereikia tą daryti. Tada pradėjo visi lankomis parduotuvėje. Ir taip netikėtai, nelauktai produktai kyla ir stipriai pakyla. Šiandien irgi pasižiūrėjom, kad na, matyt, augimas toks, kurio niekur nebuvo. Tada atėjo sąskaitos už komunalinius patarnavimus. Pradėjo eiti sąskaitos. Tada prasidėjo tas toks, koks lūkesis buvo suformuotas, čia mes davėm daug pinigų, tarp kitko skolintų, nes mūsų vyriausybė reikėjo uždirbti ir tuos pinigus padalinti. Uždirbti, pabrėžiu, ne dabar uždirbti nereikia. Arba jie yra infliaciniai surinkti iš mokesčių, kurie neplanuoti nukrito, arba skolinti. Tai va čia esminis skirtumas, kada sako, na mes tiek daug ten kokiam nors policininkams nedavė nei viena vyriausybė. Be abejo, aš ir galėjau, jeigu būčiau turės galimybę skolintis, būčiau atidavęs policininkam viską, ką įmanoma atiduoti. Bet reikėjo visus matyti ir mes po 40% keldavom viešajam sektoriui, dėstytojam po 20-30% ir jie protestavo mums po vyriausybę. Tai dabar, kada pakėlė 6%, o infliacija 22%, tai kas iš tų pinigų liko. Tai natūralu, kad tą pajautė kiekvienas. Galiausiai karas tas yra, kuris vyksta, nesaugumo jausmas irgi labai stiprus Baisus. Yra. Bet to, kad yra karas, visi stebėsi dar žiūri, kad čia nepaprastoji padėtis šalyje. Mes jau susigyvenom turbūt, nežinom, kad ir šiandien ta nepaprastoji padėtis yra. Taip, aš jūsų norėjau klausti, kodėl? Tai prasmės kažkokios tai tikrai nematau. Tai tas toks įsibauginimas žmonių irgi neprisideda prie tų laimingų žmonių ir kada dar prasideda tokios, na, žinot, tas tradicinis
etikečių kabinimas. Jeigu tik tai tu nesutinki su partijos pagrindinės ir vyriausybės politika, tu esi Kremliaus atstovas. Jeigu tu keli klausimus, kodėl jūs meluojate dėl Kaliningrado tranzito, galbūt galite mums paaiškinti, pasakyti, tai tu kalbi taip, kaip nori Kremlius. Ir iš karto tau etiketė kabina. Jeigu tik išdrįsti suabejoti, pakritikuoti nedaug dėvę, iš karto tu esi dirbantis ten kažkur tai kažkam tai kitam. Nors klausimas dar yra, iš tikrųjų, kas tokiais savo veiksmais labiau kam Kremliui tarnauja. Ar tie, kurie norim išgirsti atsakymus, rūpimus atsakymus, kodėl mes šitoj sudėtingoj geopolitinėj situacijoje dar stau šaudomės į kojas ir dar naikinam savo valstybę, savo ekonomiką.